pagerbti Jono Kubilevičiaus atminimą tylos minute. Ačiū. Kalbės pirmo Alytaus bendruomenės tarybos pirmininkė Gintarė Mincevičiūtė Valinienė. Prašau. Labą dieną visiems čia susirinkusiems pagerbti Jono Kubilevičiaus šviesų atminimą. Neslėpsiu, kai buvo pasiūlyta bendruomenės tarybos posėdį pagerbti šio tauraus žmogaus atminimą, aš kiek abejojau. Bet šiandien, žiūrėdama į jūs ir matydama tą pagarbą, kuris sklinda iš jūsų, supratau, priėmėme reikšmingą sprendimą. Iki šiol su futbolu nedraugavau, tačiau perskaičius Aldonos Kudzienės straipsnį apie legendinį trenerį, nejučia supratau, koks yra įdomus futbolo pasaulis. Kiek jame daug kovos, pasiaukojimo, aistros ir pagarbos. Leiskit pirmo Alytaus bendruomenės vardu padėkoti, kad radote laiko pagerbti šį iškilų žmogų. Ačiū Jums. Po tokių šiltų žodžių pasiklausykime smuiko garsų. Ave Marija kūrinėlį atliks Agnė. Dėkoju. Kalbės Alytaus, pirmojo Alytaus bendruomenės narys, Alytaus miesto meras Jurgis Krasnickas. Prašom, mere. Gerbiamieji, dėkingas Aivarui už visai kai tikslų pristatymą, nes visų pirma, tai jaučiuosi šios bendruomenės narys ir jau seniai. Ir norėčiau pasakyti bendruomenės pirmininkai, manyčiau, kad jūsų iniciatyva tuo turėtų nesibaigti. Jeigu išanalizavus sporto visuomenės gyvenimą Alytuje, tai aš manau, kad tai žmogus pirmas, kuris sekančiais metais galėtų tapti Alytaus miesto garbės piliečiu. Ir tikiuosi, dar būdamas meras, sulaukti jūsų tokio siūlymo ir su parašais ir taip toliau, nes principas pagrindinės Alytaus miesto garbės piliečio, tai yra kas sugebėjo garsinti Alytų. Aš manau, šis žmogus tikrai su savo komanda Alytų išgarsino stipriai, kaip niekas kitas, sakykim, futbolė, krepšinė ir taip toliau. Taip kad dėkoju irgi visiems čia susirinkusiems ir man tokių abejonių kaip gerbiamai pirmininkai, kadangi aš, kai sakau, pilkesius pardės ir taip toliau, tai gal esu neobjektyvus, bet kad tas žmogus bus pagertas ir surinks norinčiai pagerti, tikrai būtų įsitikinęs. Sėkmės Jums visiems ir amžiną atilsį ramybės tam žmogui. Ačiū, meriu. Pagir. Prasmingi žodžiai, labai gera idėja. Dabar paprašysim pasakyti žodį žinomam žmogui. Be jo turbūt nei vienas renginys neapsieina. Tai Romui Maksimavičiui.
turi turbūt ką pasakyti apie poną Joną. Prašau. Sako, Dievas duoda gyvybę laikinai, o paskui ją pasiima. Čia pasiima arba visiškai sugniuždyta ar išpuoselėta. Čia ta gyvybė guli, kaip sako, kur geriausiai surinkti bruožai jo visi. Ir švelnumas, ir gerumas, ir paikumas, ir kolektyviškumas, ir šeiminiškumas. Baigę Žemės ūkio akademiją, mes atsimenam, kaip jie gerai loždavo berniukai futbolą, trūksta žodžių. Tankistai buvo labai geri mūsų futbolistai. Ir čia visa ta komanda, Čepolis, Ramanauskas, amžinatilsi, tai buvo nuostabų sportininkai. Ir jie Alytų šlovino 75 metais Respublikoje tapę čempionais. Aš jiem irgi, kai galėdamas ten dirbdamas savo darbę, padėdavau, pravesdavau kartu tuos vakarus. Ir čia gaila dalyvauja tik Juozukas Aleksierius ir Malinauskas Vytas iš tos kompanijos. Jono komandos. Ir labai norėtųsi, kad meras labai teisingai pasakė, gal tikrai reikėtų Jonui duoti Alytaus garbės. Tai tikras žmogus, mes tikras alytiškis. Tai visi jį mylėjo, jis su visais mokėdavo bendrauti ir buvo nuostabus kaimynas, žmogus ir šeimyną išaugino puikiai. Ir tegu jam kelelis, kaip savo Jevtušenko sakydavo, sako, nepravda, druk, neumirajat, lišredom byt perestajoti. Bet tiesa, kad draugas miršta, tiek nėra jo prie mūsų šalia. Tai niekada, Jonelį, mes tavo atminimo neužmiršim, tegu neužėlė šitas takelis prie tavo kapo. Tegu šitos pušys, to šiai gražiausias tau lietuviškas melodijas būk, ten toj amžinybėj, kad tau sektusi. Ačiū, Romai, už šiltus žodžius. Na, nesiruošiau kalbėti, tačiau išgirdęs tokius žodžius noriu ir aš keli žodžius tarti. Šiandien mūsų gyvenimas sudėtingas. Šiandien mes sumaterialėjom, susvetimėjom, pamiršom takus pas kaimynus, giminės ir artimuosius. Tačiau tikėjimas, viltis ir meilė vis tiek gražina mus į pirmą pradę padėtį. Apie Joną daug žodžių yra parašyta. Laikraštį pasakyta iš žmonių, artimų. Aš noriu kelis žodžius pasakyti apie jo bendražyje, kuri 53 metus ėjo kartu su Jonu. Mes turėjome didelių abejonių, ar mielą gerbiamą Jadvygą dalyvaus šitoje šventėje, tačiau Jadvyga kaip visą laiką parodė charakterį, tvirtybę, dar kartą įrodė, kad moterys mūsų gyvenime remia tris mūsų namų kampus. Deja, vyrai, mums lieka tik tai vienas. Ačiū, gerbiamai Jadvygai. Nebijokime parodyti savo jausmų. Ačiū, ponė Jadvyga, jums. O dabar, skambant smuikui, noriu, kad meras, mūsų bendruomenės pirmininkė ir visi čia susirinkusieji padėtų gėles ir uždegtų žvakutę ant Jono Kubilevičiaus kapo. Uždegam žvakutes ir visus nuoširdžiai kviečiu į Piliakalnio pagrindinę mokyklą, kur įvyks prisiminimai prie arbatos puodelio apie šį iškilų žmogų. Nuoširdžiai visus kviečiu, kurie galite, vietos visiems užteks, arbatos visiems užteks. Galbūt dar žmonių yra, kurie norėjo pasidalyti prisiminimais, bet kuklinosi. Tenais mes norėsim irgi jūsų paklausyti, tenais irgi laukia tam tikra
muzikinė ir poetinė programėlė, taip kad prašau nepasididžiuot ir prašom į Piliakalnio pagrindinę mokyklą, jūs čia turbūt žinote, senieji rytiškiai tai žino, kad ketvirtoji vidurinė tai buvo mokykla ir mūsų gerbimo direktorė Kirkliauskienė palydės, jeigu kas nežinot, ir tada uždegam žvakutes ir išlieto judam. Gintarė, kaip